Čia yra play-off rungtynės ir joks taškų skirtumas neturi reikšmės. Neptūnas buvo visa galvas, sakysim, stipresnis. Mes tą anksti pamatėme ir aišku, mes turim žaisti dėl žiūrovų, mes turim žaisti dėl žmonių, dėl savo sirgalių ir neturim nuleisti į prankų, bet realybė yra tokia, ne. Nereikia ieškoti kaltų, jeigu buvo blogas pasiruošimas ar kažką netai padarėme ir aišku, kad tos rungtynės pralaimėtos. Yra žaidžiama iki 3 pergalių, stengsimės mes susikaupti ir nekreipsim dėmesį į tą jokį skirtumą. Treneri, paskutinėse rungtynėse su Neptūnu, kai reguliariai žaidėte Utenoje, jų tritaškį jūs skandino ir šiandien. Vėl tas pats, nuo pirmų minučių Grįžūnas gavo laisvės išmetimus. Taip. Čia ne problema, čia tiesiog mane irgi stebino ir aš norėčiau pasakyti žaidėjom, kodėl nedarėm taip, kaip susitarėm. Kad čia yra metikų komanda ir mes neturim jokių ten pasikeitimų, jokių ten bėgiot, kaip su kitom komandom žaidė. Bet reikia suprasti, kad čia yra aukšto lygio komanda ir labai greitai yra nubaudžiama. Kaip aš sakiau, ko skiriasi LKL komanda kokios nuo Eurolygos. Greičiais. Ir ne tik bėgimo, bet mąstymo. Padarėjai ne tokį žingsnį, nepadarėjai ten stepauto ar nepadarėjai jump to the ball, tu iškart būsi nubaustas. Todėl, kad ten nebėra kam padėti ir taip toliau. Lygiai tas pats čia buvo. Mes pasakėme, kad neturim leis laisvų metimų, mes nebijokim nuo kažko tai padėti, bet nik nenumetiko. Nu, žmonės su savo bėgioje, jie supranta, jie pasikeitė su kitu ir jie galvoja, kad dabar aš galiu tardyti ten jump to the ball. Paliko pirmą metimą. Ir aš sakau, pirmus metimus pataikė, jie dabar mes. Man labai gaila, kad visi suprato, kad reikia daryti taip, kaip susitarėm. Kam mes ten skautinam, kam mes žiūrim, kam mes kalbam. Treneri, kalbėjot apie greičius. Šiandien labai trumpą atkarpą pabandė žaisti labai mažai penketą. Valdas Vasilijus buvo centru. Gal toks judrus penketas galite savotiškai sutarėti? Nu, neatskleiskim visų kortų, bet aš pabandžiau kelis variantus. Žaidėm labai didelių. Kokius turim didžiausius ir Galdikas, ir Vasilius, ir Vytas, ir Dainius, bet tik Džemaras mažiausias, bet tai buvo didžiausias. Šiek tiek nesusigaudė kiti žaidėjai. Mes ieškojom variantų. Tai kodėl vis dėlto Vilnių neišvažiu? Kaip be būtų man pikta, aš esu treneris ir aš esu jų mokytojas. Ir aš turiu galvot, kad jie yra žmonės ir čia išliet savo emocijas, kad man nepatiko taip, kaip darėt. Aš pasakiau, kad rytoj mes turim treniruotę, nežiūrint tai, kad sekmadienis ir lygtai reikėtų palisėti, bet turim treniruotę, mes viską įsiaiškinsim. O čia išliet emocijas, kas dabar, kaip sakant, madinga ten to nepadarėjai. Labai daug aš matau, ko nepadarėm. Bet tai reikia, kad būtų, kaip aš mėgstu sakyti, ausis, kad tas mano mintis kažkas išgirstų, kad čia išliesiu pykčių, tai arba praeis pro galvą, per vieną ausį išeis, per kitą išeis, tai čia nebus naudos. Jie turi pirmiausia suprasti, kas ten buvo negerai, kodėl taip mes norėjom daryti treneriai. Žodžiu, mano toks požiūris, kad visų pirma žaidėjai yra žmonės, paskui profesionalai. Negerai atliko, tai reikia pertreniruoti savo vietoj ir dėsti tas bėdas, o ne po varžybų išsakyti, ten apšaukti, apriekti dar kažkas ir jeigu tas neduos naudos. Galbūt kažkam padeda, galbūt kažkas daro kitaip. Aš žiūriu taip.